Penktoje vietoje Edgaras Želionis, kaip lietų nuo savęs nusipurto Roką Giedraitį. Neptūno puolėjas gadina Lietuvos ryto krepšį. Brendonas Filsas, Edgaras Želionis su mėsomis grūda kamuolį į krepšį, nepaisydamas prieš jį buvusio Roko Giedraičio. Dar kartą fotografija plakatui. Kaip iš vadovėlio, dabar puolime sužaidė klaipėdiečiai. Ketvirtoje vietoje pieno žvaigždžių rungtynės gelbėti ėmėsi latvis ir ukrainietis. Arturo Ausėjo chirurgiškai tikslus perdavimas, kurį Slava Bobrovas naudoja tradiciškai. Slavas Bobrovas kala kamuolį į krepšį ir dar pražanga. Paleistas Viačeslavas Bobrovas, taip, Darijušas Lavrinovičius jau neturėjo jokių šansų stabdyti ukrainietį. Labai menkas kontaktas po ukrainiečio dėjimo. Penketuko centre patogiai sėdi Alytaus Dzūkijos savaitgalio siautulys Perišas Petis. Amerikietis apibėga visus ir lygina rezultatą trečiojo kėlinio finiše. Įsivažiavo Perišas Petis. Ir tai labai simboliška, jog būtent šis krepšininkas uždaro trečiojo kėlinį ir lygina šių rungtynių rezultatą. 17-asis Perišo Pečio taškas. Antroje vietoje dar vienas Latvijos krepšinio auklėtinis. Lietkabelio legionierius Žanis Peineris imasi darbo ketvirtojo kėlinio gale. Bet, kaip vėliau paaiškėjo, Neptūno net ir tai nenužudė. 5, 4, 3, 2. Sudėtingas Žanio Peinerio metimas pataiko jį. Latvis tačiau dar lieka 2 sekundės. Ir šešios dešimtosios. Taip, Klaipėdos Neptūno ekipai. Kokia atomas gačia. 2 taškai lieka dabar tokia misija panaikinti tą skirtumą. Kokį sunku metimą pataikė Latvijos Neptūnui. Nugarą į krepšį, bet vėl kalbame apie intrigą kovoje dėl šių dviejų komandų. Pirmoje vietoje Mindaugas Lukauskis primena, kad senioro pažymėjimas jam dar nereikalingas. 38-erių veteranas kyla Klaipėdoje ir malšina Neptūno sirgalių audras. Kaip Šulskis prašoko gynyboje, bandydamas perimti kamuolį, bet kaip nepadėjo jam komandos draugai. Abiem rankom kala kamuolį galingai į krepšį Mindaugas Lukauskis. Seibutis toks patyręs žaidėjas buvo nusisukęs. Patiko mano epizodas? Palaikink.